Lorenzo Braunas jau su 9 rezultatyviais perdavimais, jo karjeros rekordas 10. Keenanas Evansas pataiko iš toli labai reikalingą tritaškį. Krizėja Keenaną. Ieško kam atiduoti kamuolį. Keenanas Evansas galbūt dabar pataiko. Keenanas Evansas. Proti Ulanovui, bet tikrai vėlgi puikiai Sašo Fezenkovo gynyba. Keenanas Evansas čia. Keenanas Evansas. Keenanas Evansas iš toli ryštasi metį. Keenanas Evansas prieš Laprovitulą. Žingsnelis atgal, metimas 3+1. Taiko metimų iš toli. Čia sukeisti gynamieji per Veselį rankas. Keenanas Evansas. Vieš pačių į langus, bet ataka tęsiasi toliau. Evansas, nagi. Džium, plus 3. Numušė derinį. Taimingas lūžo dabar. Evansas sukūrė, nes iš vieną įsikeitė. Ir nors žalo polimą Arnas Butkevičius. Nu, yra. Galima pasakyti, gerai, va geras sprendimas. Čia yra superinis pasas. 3 sekundės. Keenanas Evansas, atrodo, mynė tritaškio liniją. Tai trūksa, bet dabar galbūt ir bus emociškai. Evansas! Ieško dabar Rolando Šmito Žalgiris pranašumo situacijoje. Evansas! Šūnas nesuspėjo sudėlioti kojų. Evansas užsikūręs, karštas. Dar vienas Evansas. Viso pagalba ant pausto prieš Luką Šūną. Evansas, dar vienas. Yes. Dar vienas. Evansas 2-2 situacija su Laurinu Biručiu. Metimas iš toli. Ir yra Keenanas Evansas. Evansas. Prieš Keviną Pangusą. Atakuoja iš toli. Yra. Keenanas Evansas. Ir jau nieko nebegalėjo padaryti. Ir greitajam polime. Iš Evansas. Atšokęs metą. Keenanas Evansas. Europoje debutantas. Jo dar laukia ilgas kelias susipažįstant su... Su kamuoliu Kevarius Ozeizas nusimeta. Jį ir geras sprendimas. Ten po krepšiu buvo jau daug žmonių. Keenanas Evansas. Dar 3 jo taškai. Nesitvertas Darius Thompsonas. Evansas. Ir vėl pataiko Keenanas Evansas. Atakos vietoje taip pat daro ir Keenanas Evansas. Jo metimas iš toli. Evansas pataiko, kaip reikėjo šio tikras kamuolys. Keenanas Evansas užsitaiso iš toli patranką ir čia sušaudo 2% tikslumų. 9 jo pataikytas metimas iš 18. Keenanas Evansas. Kokiu pataikymu. Bando pritraukti prie savęs gynybos. Gerai nusimeta kamuolį Kevarius Ozeizas. Ir čia Evansas. Žais prieš Arną Butkevičių. Evansas galbūt dabar pataiko galų gale. Bet laiko lieka labai mažai. Keenanas Evansas iš toli pagaliau. Bet tikrai kartais Kauno Žalgirio žaidėja yra bent viena pėda toliau nuo savo žaidimų. Yra. Bet Keenanas jums tikrai gerą atkarpą. Važiuojam. Evansas iš toli. Taškų, tai rodo irgi, kad gale yra žaidėjų gera koncentracija. Čia Keenanas Evansas, pirmasis Kauno žaidėjas. 10 kamuolius, niekino kamuolius, bando iš karto susirinkti. Evansas dar kartą iš toli ir dar kartą tiksliai. Jis bando ieškoti sėkmės iš Edgaro Ulanovo žaidimo nugarą, bet čia... Iki šių rungtynių metį 3.16% tikslumų. Čia Keenanas Evansas 3.16 metą. Ir stumtelėjo jį kiek varžos, bet mums tai yra neįdomus faktai. Iš eigos! Buvo jau štai pakilęs prie jo Valteris Tavaresas. Baudos aikštelėje dabar ūgio pranašumą turi Birutis per Tavareso rankas. 21 dienomis būtent Kaunas priims Eurolygos finalo ketvirtą. Čia pirmoji Žalgirio ataka. Keenanas Evansas. Vadimas Paulime, ketvirtasis jo taškas. Evansas prie jo neprišoka, Fredis Gilespis, bet... Kiek pagerėjo pataikymo procentas būtent. Čia Keenanas Evansas pas mus gali pataikyti iš toli ir tą padaro. Papildomo galbūt, bet kita vertus, jeigu tu turėsi 10 milimės, reiškia, tai bloga teisėjo darbą rodys. Yra! Norisi priprasti prie tokių dalykų, bet žinai, kad viskas gali būti laikina čia. Net nebejojau. Wow! Varžovai daugiau gynyboje dėmesio skiria kitam krepšininkui. Evansas atšokęs atakuoja per Maiko Džeimso rankas. Sekundės iki atakos pabaigos. Evansas metimą iš kiek toliau neįgų jam įprasta, bet pataiko. Bet kokia atveju žaidimas nėra sustabdomas. Evansas.